Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre ir šį vakarą studijoje naujai į Seimą išrinkti jauni politikai puikiai pažįstamomis pavardėmis. Tai yra Miliūtė, Maldeikis ir Valinskas. Ir pristatau, tai Rūta Miliūtė, išrinkta Seimo narė pagal Valstiečių žaliųjų sąrašą. Sveiki, gyvi. Sveiki. Matas Maldeikis, išrinktas pagal Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašą ir vis dar besivaržantis vienmandatėje apygardoje. Ir Arūnas Valinskas, taip pat Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai. Sveiki, gyvi. Tai, ponia Miliūtė, praėjusiuose rinkimuose žmonės tikėtina, kad beveik visi balsavo už Rytą. Šiuose rinkimuose, aišku, dalis už Rūtą, dalis už Rytą. Jaučiatis ją įskolinga, nes Rita Miliūtė, na, akivaizdu, yra žymiausia žurnalistė Lietuvoje moteris. Taip, aš kaip ir prieš 4 metus, taip ir dabar sakau, jeigu pati Rita nuspręstų dalyvauti rinkimuose, manau, kad jinai pasiektų dar geresnius rezultatus. Tiek ir ji, tiek ir aš esame pasakę, atsiprašau, jeigu kažkas susimaišėte, bet kita vertus, manau, kad visgi politikoje aš esu neatsitiktinai. Nesu žmogus iš gatvės, kuris nusprendė vieną dieną, kad galbūt rašykite mane į sąrašą. Dar mokykloje besimokydama nusprendžiau, kad aš noriu mokytis politikos mokslus ir ateityje noriu sieti savo karjerą su politika. Tai manau, kad pavardė galbūt taip ir padėjo. Kartais atrodo, galbūt gali ir pamaišyti, nes nebūtinai visi žymūs žmonės yra labai labai mėgiami ir mylimi. Bet kita vertus, šitą antrą kadenciją man tikrai bus labiau, jausiuosi labiau užtikrinta ir labiau pasitikinti savo jėgomis. Kadangi ir balsų, palyginus su 2016 metais, gavau beveik 2 gubai daugiau. Jų dviejų situacija yra panaši, na, dar pridėčiau turbūt Juozą Oleką, europarlamentaro Juozo Oleko sūnų, kuris nepateko į parlamentą, nors sąraše pakilo iš 56 į 15 vietą, bet panaši dėl to, kad ponas Maldeikis gavo 9,5 tūkstančio pirmumo balsų, jūs tiek pat, na, 28 balsų skirtumas, viso labo vienas po reitingavimo pakilote į 20, kitas į 21 vietą. Na, paklausiu gal pradžiai taip, kodėl Seimas? Tai Seime aš jau dirbu labai daug metų, daugiau nei dešimtmetį. Vienose ir kitose pareigose pradėjau nuo pačios apačios, kopiau karjeros laikus ir, ta prasme, tapimas Seimo narių gavosi tartum tokia natūrali to išraiška. Buvau padėjėjas, patarėjas, tada važiavau, atstovavau Seimą Briuselyje ir tada, tai dabar tiesiog tapau Seimo nariu, tai gavosi kažkokia labai natūrali eiga ir labai natūralūs laiptai. Arūnai? Beveik mano istorija papasakai, išskyrus gal vietoj Briuselio turiu Vilniaus miesto savivaldybės tarybos nario mandatą, o šiaip visą kitą yra labai panašu, irgi treti metai jau padėjėjosiu, vėliau tapau patarėjus Seimo nario, tai vėlgi tas darbas ilgai tapo toks natūralus, tenka kasdieną prisiliest prie tų dalykų, kurie Seimo nariui yra pareiga ir tiesiog kasdienybė. Tiesiog natūralus procesas ir kartais pagalvoji, kad gali padaryti kažką geriau, tai kaip geriau tą padaryti negu taip. Matai, jūsų šeimoje norėjot pridėti? Tiesiog taip gavosi, kad dabar aš buvau valstybės tarnautojas, nes buvau komitete, o dabar tapau politiku. Tai va čia didysis šuolis ir, sakykime, išėjimas iš tam tikros komforto zonos buvo. Kalbant apie jūsų šeimų politinės patirtis, tai ir vieno ir kito tėvai yra buvę politikais, nors Arūną Valinską turbūt sudėtinga apibūdinti dviem ar trim, turiu omeny vyresnį, dviem, trim ar keturiais ar net dviem sakiniais, kas yra jo profesija ir veikla. Bet susiję su politika abiejų jūsų šeimos, bet kodėl Tėvynės sąjunga? Nes nei vieno, nei kito tėvai su ta partija niekaip nebuvo susiję. Tiesiog yra subrendimo reikalas, aš tiesiog tam tikros vertybės. Brandų žmonės renkasi Tėvynės sąjungą skirtingai nuo jūsų tėvų, tai jūs sąlygai. Galiu pasakyti, kad labai paprastai mano gyvenimiška patirtis buvo tokia, kad aš, kai jaunas buvau toks radikalesnis, kairesnis, įsivaizdavau, kad jeigu man jaunystėje aš buvau, įsivaizduočiau, kad balsuočiau į Jungtinės Amerikos Valstijos, pavyzdžiui, Šokį Sandersą, ar ne? Aš buvau kairesnis, įsivaizdavau, kad tam tikrie keliai ir sprendimai pasiekiami vienu būdu, bet atsiranda toks dalykas gyvenime kaip atsakomybė. Atsiranda šeima, vaikai ir tu supranti, kad keliai ir gyvenimas yra biškį kitoks, nei tu įsivaizdavai, kai buvo jaunas. Ir staiga ateina tam tikras supratimas, kad tu pradedi kitaip galbūt žiūrėti ir į visuomenę pačią, kas tai yra, kiek žmogus yra racionalus, kur mes einam ir tada tai natūraliai gavosi su Tėvynės sąjunga. Aš nesu partijos narys, nes aš biškį įsivaizduoju, save laikau tokio biškį laikų laisvamanių, sakykime. Bet tos vertybės man yra ganėtinai artimos, dešiniosios.
Pone Valinskai. Tai aš tiesiog gal kažkiek paprieštaraučiau ir manau, kad tėčio politinė istorija yra bent jau kažkiek susijusi Tėvynės sąjunga, nes ta pati žymioji ar tokia nežymioji, gal kaip angliškai vadinant, infamous ta koalicija 2008-2012 metų naktinės mokesčių reformos koalicija ir tokie draugai gal iš nelaimės galima tai pasakyti, bet vis tiek jo ta politinė karjera yra pakankamai artimai susijusi tą partiją ir kaip viena iš priežasčių, tai aš ir įvardinčiau, kodėl pasirinkau šitą partiją, tai yra 2006 metais buvo projekte, kad kai ateina krizė, reikia priiminėti labai nepopuliarius, bet būtinus sprendimus tam, kad valstybė išgyventų, tai šita politinė jėga taip ir padarys, ne taip ir padarė, tai yra praktiškai tokiu, kaip sakyt, ugnimi išbandyta jėga ir galimai kažkas galbūt ir panašaus laukia ateityje, tai tiesiog reikia suprasti, kas galės geriausiai palaikyti Lietuvą. Bet jūsų apsisprendimų eiti su Tėvynė sąjunga turbūt neturėjo, koks nors būsimos krizės laukimas nebuvo esminis faktorius? Ne, tai aš manau, kad tas veikimo metodas ar įsipareigojimas, tarkim, būtiniem reikalingiems sprendimams, jisai įsijungia ne tik, kada ateina krizė, o kada jos nėra, tai tada elgiamės kaip norim. Tai yra tiesiog tam tikras veikimo metodas gal gale. Ir vienokiais klausimais ir kitokiais klausimais. Pone Rūta, mes jau esame apie tai kalbėję, apie jaunus žmonės politikoje su jumis ir šioje pačioje studijoje. Jūs nutarėt vėl eiti į Seimą, kodėl? Jūs galvojat, kad tai yra jūsų gyvenimo kelias, politinė veikla, viso gyvenimo kelias? Politinė veikla galbūt būtų labai drąsu pavadinti viso gyvenimo keliu, tuo labiau darbą Seime. Tikrai neturiu tokių planų praleisti dar ateinančių 15, 20 ar daugiau ten metų. Bet visgi pirmoji kadencija tai buvo ta, kuri atnešė ir labai daug pamokų. Supratau, kad... Kokios tai pamokos? Galų gale pamatyti iš vidaus, kaip priimami sprendimai, tai yra skirtinga negu žinoti. Nu, tam 4 metų tikrai pakanka. Ne, tikrai pakako ir tam tikrus dalykus pavyko padaryti, tam tikrų dalykų nepavyko ir matau, kad yra prasmės tęsti tos darbus ir toliau su daugiau pasitikėjimo, su daugiau žinių ir patirties ir tikrai matau prasmės dirbti ir toliau, bet kaip ir minėjau, negaliu pasakyti, kad aš dabar iki gyvenimo galo norėsiu būti tik tai politikoje, bet šiai dienai šio pasirinkimu džiaugiuosi, atneša labai daug iššūkių, tuo pačiu, kaip ir sakiau, pamokų. Aš ir mano šeima iki tol nebuvome susiję kažkaip su politika, nei vienas iš mano šeimos narių nėra aktyviai dalyvaujantis ar kaip nors užimantis vienokius ar kitokius aukštus postus, bet mano noras prisidėti prie tų pokyčių ir galų gale būti pačiai pokyčių, kurį nori matyti, tai nugalėjo ir mane pastumėjo įsijungti į politinę veiklą. Taigi, apie ką yra Seimo narė Rūta Miliūtė? Šią kadenciją didelė dalimi buvo apie jaunimo politiką, apie lyčių lygybę, taip pat apie užsienio politiką. Tikiuosi, kad ateinančiai kadencijai daugiau bus dėmesio skiriama šioms sritim ir galų gale taip pat ir apie inovacijas, technologijas ir skaitmeninę ekonomiką. Matai, tas pats klausimas jums. Yra sritis, kur jūs iš anksto esat užsiangažavęs, kur norėtumėt skirti visą dėmesį? Tai be abejo, aš jau daug metų, sakau, daugiau negu 10 metų dirbau Europos reikaluose ir aš bet kokiu atveju tai tęsiu. Aš į tą pačią politiką, į patį Seimą atėjau šiuo atveju dėl to, kad tam tikro jaučiu tam trūkumą tai, ko aš matau, nematau mūsų Europos Sąjungos politikai tam tikros darbotvarkės. Mes labai tenais neturim, mes turim tenais vadybą, bet neturim tenais politikos, mano įsitikinimu. Mes negalim savo artikuliuoti aiškiai, ko mes norim iš Europos Sąjungos, kokios Europos Sąjungos mes galų gale norim, kaip mes ją įsivaizduojam, kas yra įstatymo viršenybė ir viršenybės principas, ar mes su jai, su vienais ar sakydami, su kitais. Sakydami mes, ką jūs turite omeny, valstybė, politikus, visuomenė. Tai valstybė. Tai aš tiesiog, mano misija, kaip aš ją įsivaizduoju šioje kadencijoje, būtų atrasti, pamatyti darbotvarkį, įtraukti, padaryti Europos Sąjungos politiką politišką. Dirbdamas Europos reikalų komitete, tame tarpe ir pačią visą mūsų užsienio politiką, mes toks paradoksas, kad mes gyvenam šalyje, kuri visiškai priklausoma nuo užsienio faktorių. Tačiau tuo pačiu metu mes gyvenam tartum Dievo užantyje, stengdamiesi, žinot, neliesti realiai rimtų užsienio politikos klausimų, kurie iš tikrųjų svarbus, mes gyvename labai tokiais laikais, kurie yra Jungtinių Amerikos valstijų tam tikra pozicija, čia nėra prezidento klausimas, tai yra jų išėjimas tam tikras, mes turime su tuo suprasti, ką tai reiškia Lietuvai, daug vis vairių faktorių, kurių pas mus nėra darbotvarkė, tai vat aš įsivaizduočiau, norėčiau... Daugiau tarptautiškumo Seimo politikoje, tai jūs turite omenyje? Daugiau politikos užsienio politikoje, tiesiog ne vadyba, o užsienio politika. Arūnai?
Jeigu reiktų išskirti kelias sritis, tai turbūt pirma būtų na, žmogaus teisės, užsienio politika, galbūt kažkiek ir teisingumas, teisėkūra, krašto apsauga, jeigu taip plačiai viskas sužiūrint. Jūs esat tarnavęs kariuomenėje? Taip. Kiek laiko tarnavot? 4 metai. 4 metus? Taip. Tai natūraliai gynybos temos jų martinus, vien dėl gyvenimiškos patirties. Taip, na, nors ir nesu karininkas, bet tiek, kuomet tu praktiškai praini tam tikrus dalykus, tu natūraliai įgyji tam tikrą suvokimą ir vis tiek yra tekę bendrauti ir pratybų metu, ir padedant ruoštis tarptautiniam pratybom yra tekę dalyvauti su... bendrauti su karininkais, vis tiek tai yra na, tam tikra patirtis, kuri bet kuriuo atveju praverčia tokiuose klausimuose. Tai. Rūta, koks yra vyraujantis požiūris į jaunus politikus Lietuvos politikoje? Kokį jūs susidarėte įspūdį? Ar jums dažniausiai na, jūsų iniciatyvoms yra toks rodomas lengvas ignoravimas, palauk savo eilės? Ar prioritetas priešingai? Koks jūsų įspūdis? Tiesą pasakius, įspūdis geresnis, negu galėjau įsivaizduoti prieš tampant Seimo nare, nes šitą klausimą tikrai buvau sulaukus ne vieną kartą. Galite sakyti, kad esate girdima, jūsų klausomas, į jūsų nuomonę įsiklausoma? Tam tikrais klausimais tikrai taip. Manau, kad kiekvienas tapęs Seimo nariu, nesvarbu, koks yra jo amžius ar ką veikia prieš tai, turi užsitarnauti tam tikrą reputaciją. Ir manau, kad man tą pavyko padaryti, tiek ir frakcijoje su girdima, tiek ir tam tikrais klausimais pavyksta pasiekti sutarimą ir su kitų frakcijų kolegomis ir pasiekti, kad būtų balsuojam už tam tikrus pasiūlymus. Ar kelias į autoritetą jūsų nuomonė yra ekspertinė kompetencija tam tikrose siaurose srityse? Jaunam žmogui turėti labai aiškę kompetenciją kažkurioje srityje. Tai yra kelias į pripažinimą tarp politikų ir savo balso turėjimą garsesnį? Dalinai taip. Tai yra vienas iš patarimų, kokį aš buvau gavusi iš vieno žymaus politiko kadencijos pradžioje. Jis man būtent taip ir padarė. Ką sakė? Lysk, būk didelis mažoje srityje. Sakė, išsirink temą, kuri tau artimiausia ir būk pati geriausia toje temoje. Bet aš visgi manau, kad Seimo nario mandatas, jisai neapriboja tavo galimybės būti vieno klausimo tik tai politiku ir leidžia tau dalyvauti įvairių sprendimų priėmimo procese. Taip, kad aš manau, yra gerai turėti prioritetinės sritis, bet nereikėtų tuo apsiriboti, kadangi Seimo nario darbas tikrai yra labai platus. Matai, esate jauni žmonės, ambicingi ir turbūt galvojate apie tai, kaip turėti savo vietą toje politinėje paletėje, kas tai bebūtų, ar kažkokia mažesnė bendruomenė, ar visa frakcija, ar parlamentas. Na, koks jūsų kelias? Kaip jūs įsivaizduojat? Kaip jūs galite tapti girdimas, matomas ir žinomas politikas Lietuvoje, ne vien dėl to, kad jūsų tėvas ir motina pažįstami 90% visuomenės? Aš turiu savo kelią ir kaip jį įsivaizduoju, aš esu, manau, kad neblogai gaudausi keliose temose, kurios iš tikrųjų yra labai mano artimos, kuriuose aš daug metų dirbau ir tiesiog noriu juose specializuotis ir siekti, kad kai yra ta tema, kad jinai asocijuotųsi su manim ir tai aš būčiau tas žmogus, kuris būtų, sakykime, įsivaizduojamas, kad toje temoje jisai yra žmogus, kuris supranta, apie ką kalba. Na, bet europinė darbotvarkė, tarptautiniai taip. Klausimai yra dalykai, kur, na, bent jau jūsų frakcijoje galėčiau iš tų, kur išrinkti, rasti kokius 5-6 gilius tos temos išmanytojus. Taip. Bet ar yra kažkas, kur jūs, na, norėtumėt būti pats geriausias? Europos Sąjungos klausimai. Mes turim daug žmonių pas mūsų frakcijoje tikrai nusipelniusių ir žinančių apie ką kalba, tačiau aš manau, aš nešiu tam tikrą kitokią gaidelį į frakcijos pozicijas dėl Europos Sąjungos klausimų, kurios galbūt kartais aš įsivaizduoju ir mano reitingavimas irgi tą parodė, aš įsivaizduoju, tai nebuvo vien pavardės klausimas ar kas, kai bandoma tai nupašyti. Ne, sakykime, ir pavardės. Taip, jinai padėjo patraukti tam tikrą dėmesį ir sukelti tam tikrą diskusiją, po to jau mano buvo įdirbis. Bet, sakykime, aš norėčiau į frakcijos pozicijas ir darbotvarkę įnešti tam tikrą savo aspektą, kaip aš įsivaizduoju, tam tikrą galbūt didesnę diskusiją su visuomenė, aš noriu apvažiuoti visą Lietuvą, susitikti, kas mane bekviestų, diskusijai su apie Europos Sąjungą, įsivaizdavimui, kas tai yra, nes važinėdamas po Lietuvą, ypač tai pačiai vienmandatėje, aš jaučiau, kad kiek nedaug realiai mes žinom, apie tokias temas. Tai faktoriai, kurie lemia mūsų gyvenimą, tuo pačiu metu mes absoliučiai nu, iš klausimų, iš visko supranti, kad dar daug mes čia turim padaryti. Arūnai, esat savo uždavęs klausimą, kur galit būti geresnis už visus kitus?
Ar dar ne laikas? Pradžiai, kaip sakyt, reikia prisiekti, tada pradėsim dirbti. Tada, ne, aš nemanau, kad reikia sukelti tokį uždavinį, kad iš karto tu ateini ir tu turi, na, savo ateini ir pasakys, aš dabar būsiu čia geresnis už visus kitus. Kartais tas gerumas, jisai kaip tik ateina per kolektyvinį darbą ir jeigu tu nori, tarkim, kažką iš tiesų pasiekti, tai tau kartais reikės bendradarbiauti su žmonėm, kurie turi, na, jie yra didesni tos srities ekspertai, vien tam, kad iš vis išeitų kažką padaryti ir kad tavo pavardė gal ir ne pirma, bet vis tiek būtų kažkuritais po tam tikrų kokybišų, gerų ir kažką keičiančių įstatymų projektų. Suvokėte tai kaip kažkokios ilgos kelionės pradžią, kur tiesiog na, yra laikas mokytis ir pradžioj tu negali būti kažkoks ekspertas. Reikia vis tiek siekti na, žinių ir mokytis. Tai manęs kitoje laidoje paklausė irgi, vat jūsų tėtis buvo Seimo pirmininkas, ar turi tokių planų? Tai aš tiesiog tiesiai šviesiai atsakiau, pradžiui prisiek Seimo nariu, o tada jau, kaip sakyt, eini į priekį ir žiūri, ką tu gali padaryti. Nes aš manau, kad ir matas čia sutiks... Na, turėti planą būti Seimo pirmininkas, toks būtų keistas planas jaunam žmogui. Ne, turiu planą tapti Seimo pirmininku. Čia tiesiog susiklosto aplinkybės ir tie. Taip, bet vat, pavyzdžiui, kai manęs paklausė, tai mano atsakymas ir buvo, net nekalbant apie Seimo pirmininką, kalbant apie bet kurio komiteto pirmininką ar kažkokią atsakingą poziciją, nesvarbu, kad tave išreitingavo 20, 30 numerių po manimi, pagal reitingo numerį yra žmonių, kuriem aš pats bent jau asmeniškai ir manau, kad dauguma patekusių bent jau mūsų partijos Seimo narių teiktų pirmenybę užimti tokiom pozicijom nepaisantų reitingo numerio, nes tai yra ne tik reitingo klausimas, ne tik surinktų balsų klausimas, bet tam tikro politinio kapitalo įdirbio klausimas. Tai tą irgi reikia suprasti. Arūnai, mūsų laikas bėga, bet kaip jūs norėtumėte įsivaizduoti Lietuvą, kaip ji turėtų atrodyti ir dėl jūsų politinės veiklos? Kas jums svarbiausia? Vienas dalykas, kurį tikrai norėčiau pamatyti, tarkim, po šitų 4 metų kadencijos, prie ko aš tikrai norėčiau prisidėti, tarkim, yra tam tikri žmogaus teisų klausimai, kurie Lietuvoje apie juos kaip ir šnekama, bet atrodo likiem ar pritrūktų drąsos tiesiog aiškiai pasakyti, kad mums reikia tokio sprendimo ir jį ką jūs turite omenyje? Vienas iš pavyzdžių galėtų būti, tarkime, tas pats partnerysčių įteisinimas. Tiesiog pagaliau, nors kada nors, civilizuoti tai, kas nėra civilizuota. Ne? Taip, jei neklystu, jau 16 metų turime tam tikrą civilinio kodekso straipsnį, kuris kaip ir sako, kad taip turėtų būti, bet įgyvendinamųjų teisės aktų mes jis trypčiam, atnešam, atmetam, neleidžiam pristatyti, tai kodėl? Tai gerai, va, kas dar? Gynybos politika, manyčiau, kad reiktų irgi kažkokio tai būdu mokyklose pristatyti na, karinį švietimą. 11-12 klasė galbūt plačiau, bet tai iš tiesų įtraukti darbotvarkę ir švietimą per, nereikia visko militarizuoti, bet tam tikrą bent per tam tikrus kanalus susijęti su krašto apsauga. Nes jeigu mes, tarkim, gražiname šauktinių kariuomenę, galbūt mes galim šnekėti ir apie to pačio fizinio rengimo pritraukimą prie karinių normatyvų. Kodėl ne? Matai, pabandykim dar bendriau. Lietuva kažkokiam ilgesniam laikotarpį, net ne apie kadencijas. Ir prie kokių pokyčių jūs labiausiai norėtumėt prisidėti? Tai jeigu konkrečiai būtų kelios temos, iš pradžių jau sakiau. Na, jūs kalbėjote apie tam tikrą politinę darbotvarkę, kas galėtų būti, bet aš turiu omeny valstybę apskritai, valstybę, visuomenę. Žinot, aš pasakysiu tada kitaip visai. Vaikščiodamas po Vilnių, visur važinėdamas po, kur aš nueinu, važinėdamas po rajonus, dabar Biržose Kupiškį labai dirbome mandatai, aš niekur nematau, žinot, aš labai mažai, matau labai mažai neįgaliųjų žmonių. Tai vat, mano ilgalaikis tikslas būtų, kad aš pamatyčiau daugiau neįgaliųjų žmonių, kad aš matyčiau juos mokyklose, kad aš matyčiau juos koncertuose, kad aš matyčiau vaikščiojant gatvėse su mumis kalbant. Puiku, nes jų nėra mažai, jų jie nėra išeiti mažai. Negali, taip, ar ne? Taip, ta prasme, man tai yra rodiklis, tu esi stiprus tiek, kiek yra stipriausia tavo silpniausia grandis. Tai man šina, ta politika ir ta situacija, kurią mes turim su neįgaliaisiais, man yra pavyzdys, kiek sveika mūsų visuomenė. Tai aš norėčiau tokios situacijos, kai kur aš benuėjęs, ar pas savo sūnų į mokyklą, ar į koncertą, aš visur matyčiau neįgalius žmonės. Man tai bus sveikos visuomenės pagrindinis požymis. Ir tai yra tikrų tikriausiai europinė darbotvarkė. Tai absoliučiai, apie tai ir kalba. Rūta, jūs jau esate
labiausiai čia, aišku, iš visų patyrusi politikoje, nes esate Seimo narė, jau antrą kadenciją išrinkta. Bet kalbant apie tą pokytį, jūs kalbėjote, būdama Seimo narė, nemažai kalbėjote apie lyčių lygybės klausimus, apie tėvų vaidmenį auginant vaikus, tėvų turiuomenį vyriškos lyties atstovus ir taip toliau. Kur galėtų krypti jūsų dėmesys ir kokių pokyčių jūs labiausiai tikėtumėte? Tai, manau, turėtų būti tam tikrų darbų tesnumas, nes iki šiol mūsų lyčių lygybės indeksas jisai nėra labai pasikeitęs, tačiau yra pradėti įgyvendinti tam tikrai įstatymai ir šią temą, kurią jūs paminėjote, dėl lygesnio tėvystės vaidmenų pasidalijimo. Kas taip ir nepavyko padaryti Seime, ar ne? Taip, bet procesas prasidėjęs, svarbu yra tai, tai yra dalis perkeliamos direktyvos, vyko viešosios konsultacijos, pasiūlyti tam tikri sprendimai. Manau, čia labai svarbus yra ir visuomenės balsas, kaip pačios šeimos mato, kaip galėtų būti įgyvendintas šitas principas. Bet labai norėčiau matyti Lietuvą ir toliau augančią įvairiomis prasmėmis. Augantį ekonomiką, didėjantis grįžtančių žmonių skaičius iš emigracijos, didėjantis pasitikėjimas žmonių pačiai savimi ir vieni kitais. Ir labai norėčiau, kad dar daugiau dėmesio būtų skiriama jaunimo politikai ir tai apima labai daug sričių, tiek ir apie gynybą, apie sveikatą, apie švietimą galim kalbėti, kad jauni žmonės norėtų kurti savo ateitį čia Lietuvoje ir kad būtų aktyvesni taip pat toje ir pačioje politikoje. Nebijotų prisimti daugiau atsakomybės už sprendimus, kurie yra priimami. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mūsų laidą. Sveikinu tapus Seimo nariais ir linkiu prasmingo darbo visuomenės naudai. Dėkui. Ačiū. Ačiū žiūrėjusiems. Kita laida Delfi dėmesio centre. Kitą sekmadienį pasimatysime rytoj Lietuvos politikos forume. Tiesiogiai iš Martyno Mažvydo bibliotekos Vilniuje kalbėsime apie artėjantį antrąjį rinkimų turą, ko po jo tikėtis su ryškiausiais Lietuvos politikos apžvalgininkais ir politologais. Iki malonaus.